Čia Lina Jankauskienė ir šiandien su jumis sveikinasi Kendu pokalbiai Procesų Pro. Sveika, Jūratė. Labas, labas. Labas, Labai Lina, labas smagu. klausytojai, kurie Tai klausysis mūsų podcastą. taip, man labai smagu, kad mes vėl grįžtame į pasikalbėjimų temą. Aš asmeniškai labai pasiilgau kaip tu. Labai kažkaip trūko ir pati iš mano žinučių, iš mano paklausimų, kada darom, kada judam, nes tikrai teko per tą pusmetį su daug įvairių organizacijų dirbti ir didžioji dalis sakė pasiilgus, pasiilgus mūsų pasikalbėjimų, nes tai tokį kitokį požiūrį, ne standartinį, ne webinaro tipo, ne mokymų tipo, mes pateikėme tą informaciją lengvai iš patirties, tai tikrai žmonėm yra įdomu ir lengva klausyti. Smagu girdėti ir primenu mūsų klausytėms, kad kai mes su Jūrate kalbamės, esame nepasiruošusios iš anksto ir nieko nesusiderinusios, turim temą ir bandom ją išvystyti ir žiūrim, kur tas pokalbis mus nuves. O jeigu jūs norit užduoti klausimą mūsų ateities pokalbiam, tai labai kviečiu, galima tikrai tą daryti LinkedIn socialiniam tinkle, tiek su manim, tiek su Jūrate bendraujant tiesiog, arba mūsų naujo prekinio ženklo Kendu svetainėje, taip pat bendraujam per Facebooką ir Instagramą, arba elektroniniu paštu procesu.pro@kendu.lt, ken-2.lt. Tai labai lauksim, nepažadam, kad atsakysim viską ir iš karto, tiek bandysim pagrupuoti pagal tam tikras temas ir tada jau kaip prieis tai temai laikas, matyti ir sugrįšim. Tai Jūrate, mūsų šiandienos tema yra procesų dokumentavimas ir modeliavimas. Ir kai jau mes pasiskyrėm šitą temą, man pirminė tokia reakcija buvo, kad tarsi maža tema, tarsi apie ką čia bus galima pasikalbėti. Koks tau įspūdis yra? Skamba gal taip, kad siaura, galbūt tai yra tik tai vieno etapo uždavinys procesų visam valdymo kontekste, bet turiu pasakyti, kad tai yra vienas svarbiausių dalykų. Tai iš tiesų procesų modeliavimą mes daugiausiai naudojame ir dokumentavimą, tai tam pirminėme etape, kai mes norim užfiksuoti tą savo atpažintą veiklą, norim užsirašyti, kaip dirbsime, kam, kokias atsakomybės rolės duosime ir daug kitų niuansų susijusių su procesų dokumentavimu. Bet modeliavimo ir dokumentavimo prireikia tiek kitoj diegimo daly, kai mes norime rengti mokymo medžiagas, kai norime išsigryninti, kokių kompetencijų mums reikės vienam ar kitam darbui atlikti, stebėsenoj tikrai prireikia, kai mes norime kažkur giliau į kažkokią etapą įlysti. Na, o tobulinime, tai turbūt visi jau žinom, kad modeliavimo, dokumentavimo mes kūrėme tam to be versijai, norimai versijai. Arba esamos, jeigu iki tol neturėjom modelio ar dokumento, atėjom į tobulinimo etapą, norim kažką keisti, mes vėlgi žymiai lengviau ir geriau suprasime savo veiklą, pamatysime, panalizuosime, kaip mes turėsime tą modelį prieš akis. Tai lyg ir skamba siaurai, bet tikrai apima labai daug svarbių procesų valdymo etapų ir kuria tikrai didelę naudą. Pritariu, iš tikrųjų, ir tas žingsnis jisai sukloja paskui mums tolimesnius pagrindus, tolimesniam procesų valdymui. Bet aš pagalvoju, kad gal nenušaliuokim į šitą temą, gal kažkas mūsų klausos ir galvoja, viešpatie, kas tas modeliavimas yra arba dokumentavimas. Tai kaip paaiškinti paprastai šitą sąvoką? Kas tai yra, kaip atskirti tarpusavį? Oficialios sąvokos turbūt nėra arba nesu susidūrus, bet teoriškai tai yra užrašymas, užfiksavimas tai, ką mes veikiame. Ką mes darome, tai yra mes bendrinį žodį turime veikla, darome kažkokią veiklą ir norime žingsnis po žingsnio užsirašyti, kas atlieka, ką atlieka, su kokiais įrankiais atlieka. Tai modeliavimas yra tiesiog savo veiklos užrašymas, struktūrinis, sisteminis užrašymas. Labai geras sąvoka, paėmė užrašymas. Ar gali būti savo veiklos užrašymas nesukuriant dokumento, be dokumentavimo procesų? Ja, mes skaitome dokumentų, reikia susitarti, apibrėžti, nes jeigu organizacija dokumentą skaito, sako, kad dokumentas tai yra rašytinė forma, kažkas aprašyta, būtinai patvirtinta, būtinai kažkur įkelta, tai tada tuo atveju vienai mes traktuojame, bet jeigu mes dokumentą tiesiog naudojam paprastą savo
tiek gali būti kažkokioj tai kompiuterinėj erdvėj, tiek ant popieriaus užrašytas kažkas, kas ant ko užrašyta, Taip. tai jau galim skaityt dokumentų. Čia tokia Taip, taip, interpretacija, taip. net nežinau, kaip Iš tikrųjų, pakomentuoti. aš ir dėl to, ko gero, čia ir klausinėjau, kad dalis organizacijų mėgsta turėti kažkokį kaip tikrai atskirą dokumentą, ar PDF-as, ar Excelis, ar Wordas, ar kitaip išreikštas, kuriame galima surasti tą veiklos užrašymą, bet yra tokių, kurios dirba, pavyzdžiui, apsirašiusios vien schemomis, susimodeliavusios ir yra patalpinta informaciniai sistemai, kur kaip atskiro dokumento tarsi nėra, bet prisijungia ir yra langas ir ten taip pat viskas matosi. Tai manau, kad čia gal taip prie tų sąvokų, kad būtinai dokumentavimas dokumentiniu būdu nereikia prisisieti, bet yra įvairovė būdų, kaip šitą pirmąjį procesinio valdymo žingsnį, veiklos užfiksavimą galima praeiti ir, aišku, galima prisitaikyti savo. Tai Jūrate, kokios yra tavo patirtis? Ką dažniausiai renkasi organizacijos, kokie tai yra būdai ir mes galėsim netrukus apžvelgti tą apklausą, kurią šiandien neseniai dariau. Vėlgi galima labai siaurai papasakoti ir galima labai plačiai, nes ta patirtis yra labai įvairi. Ir pavardinam. Mes turime nuo politikų, tvarkų, standartų, gairių, procesų schemų, procesų aprašų, procedūrų, instrukcijų. Dokumentų aibė yra tokia įvairi, kad tikrai kartais mes patys pasimetame, ką mes tais dokumentais aprašome. Ir turbūt žinutė yra šitoj vietoj, mes turime atrasti mums tinkamiausią dokumentą, tą, jeigu vadiname dokumentu, tą vietą, kur mes užrašom ir kur įforminame savo tą veiklą. Ir čia yra svarbu sutarti, kokį veiklos lygmenį, kokiu dokumentu mes aprašom, kad būtų visiems aišku, kad būtų vienoda, kad tai tikrai geriausiai atitiktų pagal savo turinį tos veiklos aprašymą. Nes mes tikrai kartais aprašome labai instrukcijų detalumu procesą ir mes tada turime situaciją, kad organizacijoje yra labai daug procesų, nors ten iš tiesų slepiasi instrukcijos, arba atvirkščiai mes turime labai daug politikų, kurios iš esmės savo prasme, dokumento turinio prasme prašo daug aukštesnio lygmens veiklą, kur mes vizijas, misijas aprašom ir kitus tokius aukštesnio lygmens sprendimus, kaip tą veiklą valdome. Tai iš esmės tikrai rekomenduoju nepabijoti, susidėlioti savo veiklų hierarchiją, tai kiek mes tų lygmenų turime ir labai apgalvotai nuspręsti, kokį lygmenį, kokiu dokumentu mes norime prašyti. Tai nežinau, Lina, gal ir pati galėtum pakomentuoti apklausos rezultatus, nes jie iš vienos pusės ir nustebino, iš kitos pusės ir nudžiugino. Tai gal tada pakomentuok pradžiai, aš tada pridėsiu savo nuomonę, kaip man pasirodė ta situacija. Pasižiūrėsim. Iš tiesų, tai aš prieš keletą savaičių LinkedIne paklausiau mūsų gerbėjų, mūsų bendruomenės dalyvių, kokias jie turi preferencijas ir koks yra jūsų pasirinktas procesų dokumentavimo būdas. Taip skambėjo klausimas, galėsiu pasidalinti apklausą šalia mūsų pokalbio į nuorodą ir galimybės pasirinkti buvo tokios: schema, kaip tarsi tik schema 13%, tekstinis aprašas, kaip vien tekstinis aprašas 4% ir 84% pasirinko schema ir tekstinis aprašas. Ir galimybė buvo taip pat pateikti kitų variantų, savo pasiūlymų, tačiau turim 0%, niekas neatsiliepia. Tai taip labai įdomu, Jūrate, iš tavo pusės išgirsti, kas tau buvo, nežinau, gal netikėta, kažkaip kitaip įsivaizdavai atsakymus? Jo, netikėti buvo 4% tekstinio aprašų, nes realybėj turbūt sukeiščiau, gal netgi yra apie 80% tekstinio aprašų. Aišku, po tekstinių aprašų gali slėptis ir tvarka, ir procedūra, ir daug įvairių kitų dokumentų, bet šiaip vis tik vyrauja dar labai stipriai vyrauja tie tekstiniai aprašai. Ir tai nėra nei gerai, nei blogai, kaip ir kiekvienas dalykas, bet mes turime labai gerai pagalvoti, kokią vertę tas dokumentas. Ar tikrai yra informacijos pakankamai, ar ne per daug, ar ta informacija, kurią mes sudedame, turi kažkokią prasmę ir vertę mūsų organizacijoje. Tai gal čia šitie yra svarbesni klausimai, tai čia tikrai nustebino atsakymai, gal tiesiog respondentai pasitaikė tokie, kurie jau yra šiuolaikiniai, proaktyvūs ir jau yra atsakę į tuos klausimus, kuriuos aš dabar uždaviau ir supratę, kad vis tik apjungimas
tiek vizualaus vaizdo kaip schemos, tiek aprašo yra labiausiai kuriantis vertę. Tai čia 84% mane labai maloniai nustebino, nudžiugino, nes tikrai patirtis rodo, kai mes pradedame kurti tos tinkamą dokumentaciją su organizacija ir, sakysim, po metų, 2, kai mes padarome pakartotinę apklausą, ar pasiteisino, kas padėjo, tai koks tas galutinis variantas geriausias, tai vis tik yra geriausias tas variantas, tai derinimas tiek schemos, tiek aprašo. Bet šitoje vietoje yra tokių irgi rizikų, kai mes sudedame, dažnai paimame aprašą tą patį standartą, ką mes turėjome anksčiau. Tik tai, sakome, mes labai inovatyvūs, nes mes pridėjome schemą. Vėlgi būkime budrus, tai problemų, su kuriuo mes susidurėme, aprašė neišsprendžia. Mes turime lygiai taip pat padirbėti su to aprašo turiniu, ką mes ten dedame, į kokius klausimus atsakome vartotojui, ką jis nori rasti. Ar jis nori rasti tik bendrinę informaciją, kas yra proceso savininkas, koks yra tikslas, ar jisai nori ten iki instrukcijų lygmens turėti labai detalią informaciją. Tai mes nerečiau kaip kartą per metus apklauskime savo vartotojų, dokumentų vartotojų, ko jiems trūksta, ko jiems yra per daug ir koreguokime. Nebijokime pritaikyti tų šablonų ir teikti ten informaciją tokią, kuri būtų naudinga, o ne perteklinė, arba atvirkščiai gali būti nepakankama, kai mes visiškai susimažiname. Labai geras tavo įžvalgos, Jūrate. Ir tikrai labai pritariu, kad reikia su vartotojais to dokumento, kaip jis bebūtų išreikštas, kalbėtis ir bandyti atliepti jų poreikius. Bet aš tik, tiesą sakant, taip šiek tiek turiu abejonę, ar tie skaitytojai ir vartotojai sugeba tą identifikuoti, kad štai su šitų dokumentų, kuriame yra schema, kažkas yra negerai. Ir tarkim, aš kaip pati skaitau organizacijose, kas tas yra, tas dokumentas. Tai man kartais tiesiog net neviltis ir atrodo jau net rankos nusvyra, nes labai dažnai matau daug perteklinio teksto, tezių, kurios yra, kaip čia gražiai lietuviškai pasakys, self-explanatory. Pačios save paaiškina, bet iš tikrųjų nepasako nieko. Ir tiesiog kartojimas ir kartojimas tų pačių dalykų. Jeigu aš būčiau paprastas vartotojas, nežinau, specialistas kažkokioje, nežinau, viešojo sektoriaus organizacijoje ir man reikėtų susipažinti su tuo procesu ir pagal jį dirbti, teoriškai yra procesas, teoriškai yra aprašas, teoriškai yra schema, bet jį suprasti, net ir turint patirties, pavyzdžiui, kaip man, sudėtinga. Jisai nėra toks labai aiškus, jisai ne iki galo vartotojui draugiškas. Tai aš gal čia tiesiog šalia tų komentarų, kuriuos tu pasakei, nes mano įžvalgos yra tarp to labai panašios, kad aš nesitikėjau, kad toks didelis procentas bus schema ir tekstinis aprašas ir įsivaizdavau, kad schemų bus šiek tiek daugiau ir tiesiog tekstinių aprašų, kad bus šiek tiek daugiau. Bet manau, kad dabar organizacijos yra, kaip ir sakai, labai greituoju būdu tiesiog sulipdžius abi šitas praktikas, nebūtinai patį dokumentą kaip po tokį revizavusios, kad jos būtų vartotojui draugiškas. Ir tiesą pasakius, nėra paprasta padaryti vieno dokumento visiems naudingo ir reikalingo. Aš labai norėčiau žengti vieną tokį didelį žingsnį atgal. Kaip ir bet koks poreikis procesų valdymui. Procesų valdymas, žinom, yra kaip įrankių dėžė, turinti savyje daug įrankiukų. Tam, kad mes atrinktumėm tinkamus tos įrankius, tame tarpe, kad parengtumėm tinkamą aprašą, mes turime atsakyti į globalesnį klausimą. Kokius mes organizacijų tikslus turim? Ko mes norime iš savo veiklos, ar ją mes norime išgryninti atsakomybės, ar mes norime pagerinti naujų darbuotojų įvedimą, ar mes norime pasirengti automatizavimui procesų, kuris ten vyks po metų arba po pusmečio. Ir praktiškai tas mūsų pagrindinis tikslas, ko mes norime iš procesinio valdymo ir iš dokumento, padiktuoja, kokio detalumo, kokio dokumento reikia. Nes jeigu mes norime automatizuoti procesą, tai galimai mes iš viso aprašo nesirinksime, mes pasirinksime geresnį modeliavimo įrankį, kuris leis kiekviename žingsnyje sudėlioti tinkamą informaciją ir paskui tiekėjai to įrankio, diegėjai, jie galės lengvai atliepti verslo poreikius ir panašiai. Jeigu mes norime įvesti naują darbuotoją,
Tai galimai mums tikrai yra schema su rolėmis ir labai detalių instrukcijos lygmenių arba aprašų mums tai padės. Tai mes nepamirškim visą laiką, kad nedarykim dokumento tiesiog teoriškai patogiu arba nepatogiu, jis turi kažkokią tai vertę kurti organizacijai, kažkam padėti, gerinti, įvesti, pakeisti, jis turi kažką padėti. Ir dar vienas dalykas, su kuriuo labai dažnai susiduriu organizacijose, yragi skirtingo lygio vartotojai. Kartais vadovas atsakingas už to proceso rezultatus, galintis priimti sprendimus dėl resursų, dėl eigos, jam bus sudėtinga skaityti detalų, kai lygiai tas pats dokumentas bus labai vertingas eiliniam darbuotojui, kuris ateina ir nori matyti, kaip reikia atlikti, ką reikia padaryti ir kaip reikia atlikti. Tai ką noriu pasidalinti šitoj temoj, kad esu tikrai mačius tokiose didelėse organizacijose pažangiuose tą patį procesą aprašytą dviem skirtingais dokumentais. Pavyzdžiui, tai gali būti SIPOKas, tai truputį naujas dokumentas proceso apraše, labai glaustas, vieno lapo, su bazinė pagrindinė informacija. Ir vadovai gali pasižiūrėti, tai koks tos proceso tikslas, kokie pagrindiniai etapai, kas yra tiekėjai, kokie resursai naudojami, tiesiog bazinė pagrindinė informacija. O jau to paties proceso dalyvis, kuris nori detalesnės informacijos, jisai turi tą patį procesą aprašytą labai detaliai. Ką padaryti, žingsniai, kaip padaryti, instrukcijos. Tai tikrai visi turim dokumentų valdymo sistemas arba tiesiog Excelius, folderius ir galima prie, sakysim, vieno aplanko, kur yra proceso pavadinimas, įkelti net 2-3 dokumentus. Tai gali būti SIPOKas, trumpas aprašas, gali būti tik schema ir gali būti visas didelis ir gražus aprašas detalus su schemomis ir su viskuo. Tai vartotojai skirtingų lygių ir tikrai gali tekti tam, kad būtų jiems patogu, aišku, pasirinkti netgi keletą variantų, ne vieną. Ir man tiesą sakant, šitą praktiką visai patinka, aš irgi esu mačiusi keletą kartų Lietuvoje ir kažkaip taip garsiai pasvarstysiu, kad SIPOKas jisai kaip būdas atvaizduoti procesą, jisai nėra išsamus, jisai nereikalaujantis daug laiko ir jį turėti gal net ne visada vien vadovų skaitimui, bet gali būti, kad tiesiog jeigu procesas, nežinau, daug žingsnių, daug dalyvių, kad jisai duoda ir tą tokį globalumą šiek tiek pamatyti, arba gal kitų procesų atstovams norisi šiek tiek susipažinti. Tai tikrai gera praktika. Ir man taip, Jūrate, beklausant tavęs, sušmežavo prisiminimai, kai kurie graudus, aišku, iš viešojo sektoriaus, kas vyksta pas mus Lietuvoje. Kad taip kaip tu pasakoji ir tai kaip aš esu mačiusi, kad tu dirbi, tai aprašai jie yra labai pritaikyti prie to praktiškumo, prie vartotojo, prie skaitančiojo, kad tikrai būtų naudos iš to aprašo. Bet ką man dėja tenka matyti Lietuvos viešo sektoriaus organizacijose, kurios, nežinau, pragyveno 10-15 metų su kažkokiais tokiais dokumentais, tipiškai labai būdingi pavadinimai procedūros arba tvarkos. Tada pamatė, kad čia procesinio valdymo mados pasikeitė, nubraukė, parašė aprašas ir vis dar gyvena ties tuo. Ar tu turi tų neigiamų patirčių, kodėl tai nėra pilnavertis ir metodiškas proceso valdymas procedūromis, tvarkomis? Kokios tavo patirtis? Grįšiu prie to paties atsakymo, tai yra dokumentas dėl dokumento. Jis nesprendžia kažkokios užduoties. Ir man labai nepatinka, kai diegiant procesų valdymą, startuojant su darbais procesinio valdymo, išsikeliami yra tikslai susidokumentuoti 80% procesų. Kas tai yra? Ko mes siekiame to dokumentu? Kokias problemas išspręsti? Ir kai mes neatsakome to klausimą, kuris man visada yra visose srityse, kodėl mums to reikia, taip ir gaunasi. Ir galiausiai po metų, po 2 mes turime tą rezultatą. Pasiekėme dar kartais ir premijos išmokamos darbuotojams už pasiektus tikslus, už dokumentuotus. O geras, protingas vadovas paklausia, ir kokią vertę mes dabar turim, ką išsprendėm, kokią naudą. Ir paprastai mums turėtų būti lengva atsakyti. Lengviau įvedame naujus darbuotojus. Aiškiau, turime vienoje vietoje visas išsibarsčiusias instrukcijas. Instrukcijos labai aiškiai surištos su proceso žingsniais, atsako, kaip padaryti vieną ar kitą. Mes turėtumėm lengvai ir paprastai atsakyti tos klausimus, o jeigu mes neturime tų atsakymų, vadinasi, kad ta patirtis yra labai neigiama. Jinai tiesiog padarėm darbą dėl darbo. Ir tada mes turime tokias netgi negatyvius atsiliepimus apie procesų valdymą, su kuria labai daug darbo reikalauja mūsų indėlių ir nekuria vertės.
Tai, o nekuria vertės, todėl, kad mes nepadirbėjom, nepasirengėm tinkamų, reikalingų, vertę kuriančių standartų. Ir mano patirtis tiesiog, jeigu dabar grįžtant prie pačios klausimo, tai yra ta, kad nebuvo padirbėta prieš einant dirbti šitą darbą. Mhm. Tiesiog be tikslo, Taip, be iš kažkokio. tikrųjų, dažnu atveju tai yra palikimas nuo kažkokių ankstesnių laikų, kai buvo geri norai, gal, pavyzdžiui, SODINės 2001 standarto reikalavimus įsidėkti, atitikti, arba tiesiog apsirašyti, dokumentuoti savo veiklą kaip standartizavimo tarsi poreikis. Bet aš tai nepalaikau tos praktikos pervadinti procedūrą procesu ir aprašu, nes dažniausiai procedūros tvarkos, aišku, reikia skaityti, dažniausiai jos net neišpildo procesinio valdymo vieno ligmens. Nežinau, Jūrate, kokios yra tavo patirtis, man dažnai tenka matyti, kaip procedūroje, kaip dokumente arba tvarkoje, kaip dokumente yra sukišta viskas. Ir procesų grupės politinės, vertybinės nuostatos, ir procesai įvairių lygmenų, ir instrukcijų dalykai, ir dar kažkokie net papildomi vos ne metodiniai patarimai. Tai aš gal taip truputėlį šaržuoju, bet ilgą dokumentą mes turim persidengimą visokiausių lygmenų ir jis tampa tada vartotojui labai nebedraugiškas, ilgas, labai tekstinis. Ir ko man norisi, tai jį taip ir išdalinti ten, kur yra procesų grupės, pavyzdžiui, politiniai dalykai, ir atskirti vieną lapį, kažkokį politikos, kažkokius dalykus užfiksuoti, ten, kur procesas gal į schemą, ten, kur yra kiti lygmenys, nežinau, gal instrukcijas, vizualias pasidaryti. Tai taip nenoriu sukritikuoti, kad savaime visada procedūra ir tvarka yra netinkamas dokumentavimo tipas, tiesiog labai dažnai po to slepiasi ne iki galo išdirbtos praktikos. Mano tokia patirtis, kokia tavo? Labai nedaug turiu patirties šitokioje situacijoje, gal tik tai pora įmonių yra pasikreipusios, jau suvokusios tas problemas, kurias dabar tu įvardijai, kad viskas yra pas mus vienam dokumente, viskas persidengia, pakeitus labai nedidelę dalį turim keisti visą dokumentą, pasimetėm, nesuvaldom ir jau atėjo su prašymu, tai į kokius dokumentus mums išskaidyti tą vieną didelį griozdinį dokumentą, kad mes būtumėm tokie lankstesni, efektyvesni ir panašiai. Tai praktiškai labai lengvai po pokalbio mes radom sprendimus ir panašiai. Bet ką aš išgirdau iš pačios tokį vieną labai sakinį gerą, kuriuo mes neturėtumėm pamesti, atitikmuo kažkokiem tai standartam, ISO 9000 arba kiti ISO, arba franšizės kažkokie reikalavimai, įstatyminiai reikalavimai tam tikrais atvejais diktuoja, kokiais dokumentais turime aprašyti savo veiklą. Ir čia turime būti budrus. Aišku, galima įrodyti auditoriam viską, kad šitas proceso aprašas yra tikrai atitikmuo tam tikros tvarkos, bet jeigu mes tiesiog norim tvarkingai, gražiai pasirengti dokumentus, mes galime įsiklausyti ir turbūt reikėtų įsiklausyti ir rengti taip, kaip reikalauja. Ypač tam tikri franšizės arba, sakysim, teisinės veiklos reglamentai, medicinos veiklos reglamentai, jie labai griežtai nurodo, tai kaip aprašyti vieną ar kitą veiklą. Tai čia šitą reikia būti budriem, kad ir kaip norisi būti šiuolaikiniais ir pasikeisti į patogius, į populiarius, į tai, kas yra šiandien versle priimtina, bet turim žinoti, tai kokiam versle mes veikiame, kokioje aplinkoje. Ir tikrai turėjom klausimą apie medicinos įstaigas, kur tikrai pakankamai griežtai yra aprašyta, kad turi veikla būti aprašyti, tam tikri veiksmai procedūromis aprašomi ir panašiai. Tai aš čia tokį, gal vėlgi žingsnelį atgal, bet prieš ieškodami, koks yra tinkamiausias, kad ir prieš perdirbant tą didelį nepatogų dokumentą, prieš jį transformuojant ir ieškant, ką būtų geriau pervesti tą informaciją, perkelti, mes turime pasidomėti, kokie įstatyminiai dokumentai atitikties reikalavimai reglamentuoja mūsų veiklą. Tai tikrai pasižiūrėkime. Apskritai aš galvočiau, kad teisinis reglamentavimas dažnai sutrikdo procesų valdymo organizacijose, ypač Lietuvoje viešojo sektoriaus, ir ypač tą pirmąjį žingsnį modeliavimo dokumentavimo. Ir aš tiek dažnai girdžiu visokių nusivylimų, kad štai yra teisės aktai. Jie labai nuosekliai, išsamei papasakoja, kaip tie mūsų procesai turi vykti. Ir dažniausiai po to seka klausimas, tai ar mums vis dar reikia kažko vidinio proceso, vidinių dokumentų? Ar turi, Jūrate, kokių pasvarstymų šitą temą?
Turiu patirties labai geros, nes Tai pasidalink. turėjau didžiulį malonumą padėti sudėlioti dokumentus, tiek formas, tiek turinį medicinos įstaigai, netradiciniai medicinos įstaigai, kuri dirbo ne tik tai užtikrindama Lietuvos Respublikos medicinos įstatymus, bet ir tam tikrus franšizės reikalavimus, nes įstaiga dirbo franšizės principais. Tai labai įdomus buvo darbas, atnešęs labai daug sprendimų, patirties, įžvalgų. Tai iš esmės tikrai atsakymas tai tikrai apsimoka. Tikrai verta ir turėti savo vidinius, nes mes turime labai gražiai susidėlioti ir apsibrėžti tai, kokią dalį veiklos mums reglamentuoja. Tai net neatėjus dar iki dokumentų, mes turime susidėlioti tą savo veiklų žemėlapį, ką mes veikiam, ką mes darome, norėdami pasiekti savo organizacijos tikslų. Kokie mūsų tikslai, kokie mes norim būti klientui, ką mes norim atlikti. Ir tada, kai mes jau turime visą tą žemėlapį, mes galime tokį mini auditą pasidaryti, vertinimą, tai kurias mūsų veiklas reglamentuoja tam tikri įstatymai, franšizės, kiti atitikties reikalavimai, o kur mes turime tą didesnę laisvę ir kai mes tą vizualiai pamatom, iš tiesų mes labai daug turim laisvės, nes dažnai pasako, kaip kažką atlikti, bet ką mums padaryti, mes galim daugiau. Niekada nėra, medicinos įstaigose visi atlieka tą pačią procedūrą, pavyzdžiui, kraujo paėmimo procedūrą. Bet visas aplinka, bendravimas, klientų aptarnavimo standartas, kultūra, netgi pats procesas, kur mes įvesim, kur lauks tas žmogus, ar jisai lauks ar nelauks, daug tokių žingsnelių mes galime prikurti patys, norėdami suteikti tokį geresnę patirtį darbuotojai, geresnių rezultatų organizacijai. Tai ten yra tam tikra dalis labai griežtai reglamentuota. Mes turime to laikytis, tą dalį ir aprašyti pagal reikalavimus ir užtikrinti, kad tai būtų atlikta, bet visą kitą mes turime laisvės tiek kurti, tiek tobulinti, gerinant ir darbuotojo patirtį, ir kliento patirtį, ir netgi organizacijos pelningumą, pajamas ir panašiai su tom veiklom. Tai ta patirtis parodė, kad tikrai yra maždaug 50% veiklų reglamentuota, kitur yra laisvė. Tai lygiai taip pat mes galime tiesiog apsirašyti ir pasitvirtinti savo organizacijos dviejų tipų dokumentus, kad mes procesu aprašome, sakysim, tokio aukšto lygio žingsnius, ką mes veikiame, ir tada jau tam tikrus žingsnius instrukcijom pagal save, kaip norim daryti, tam tikrus žingsnius procedūromis, kurios yra labai griežtai reglamentuotos įstatymą. Tai tikrai galima. Aš gal dar pridėčiau keletą pavyzdžių, kaip, vis tiek čia Jūratė kalbėjo labai apie privačią organizaciją, kad viešojo sektoriaus organizacijos, jos dažnai turi Lietuvoje taip pat labai daug norminių reikalavimų. Pavyzdžiui, jeigu yra kokia nors biudžetinė įstaiga, dirba, turi per tam tikrą sistemą, tam tikrus prašymus priimti, nustatytas terminas, per kiek laiko, ką turi atsakyti, ir tada atrodo, kad tarsi nebėra erdvės nieko savo įdėti. Ir man tai sakai, kaip patinka paprovokuoti. Ir aš sakau, kad tai žiūrėkit, jeigu sakau, čia yra, nežinau, ministerijos kažkoks įsakymas ar nutarimas, sakau, tai jiegi nesprendžia, kiek jūs darbuotojų turit turėti, o kaip užduotis tarp jų pasiskirstyti, o tai jie deda paskutinį parašą, ar kažkas turi dar pasižiūrėti. Ir ministerijai tikrai nerūpi jūsų efektyvumas, jūs patys apie tai turit pagalvoti. Tai čia teisingai sakai, visada yra dar tos erdvės, pas kažką gal daug, pas kažką gal mažiau, kurioje mes galim per vidinį tą reglamentavimą, vidinius dokumentus išspręsti šitus klausimus ir vis tiek ten, kur tos erdvės yra, priimti savo sprendimus. Ir šitoj temai labai noriu truputį prie schemų pargrįžti. Schemos labai padeda šitoj vietoj. Tai kai mes sudėliojame, ką mes turime padaryti procese, tikrai galime pasižymėti kažkokiu būdu schemoje, kurie žingsniai turi atitikti kažkokius reikalavimus, kur mes jau ten galimai minimaliai turim galimybių kažką pakeisti, interpretuoti ir daryti. Ir tada vizualiai matome, o kiek mes dar turime galimybę. O kai mes tai surašome dokumentą, tai truputį mus apriboja ir yra labai sunku. Jau sunku išvelgti, atpažinti, kurie tie žingsniai yra griežtai reglamentuoti, kur yra laisvė. Tai schema visada turi papildomos vertės.
Pritariu, aš apskritai esu didžiulė schemų ir vizualinio valdymo gerbėja ir man atrodo, kad net ir tekstinį, vat ant tokį tekstą galima surašyti, taip gražiai susegmentavus ir sudėjus ir paryškinus tam tikrus raktinius žodžius, kad vis tiek tai tampa vartotojui draugiška. Tai gal taip iš mūsų tos diskusijos, kiek dabar turėjom, norėčiau dėti tokį akcentą, kad tie sprendimai, ką savo pasako organizacija diegdama procesų valdymą arba jį atnaujindama, turi lemiamą įtaką. Kaip jūs pasakysit, ką darot, kodėl darot? Su tuo paskui turi labai būti susiję atsakymai, kokius jūs dokumentavimo būdus pasirenkat, kokį dokumento tipą savo prisitaikot. Vien pervadinti, tai suprantam, kad net jaunėjam, bet įdėti tam tikrą logiką, bet čia jau yra tam tikras progresas. Ir mano vienų klientų tarpe buvo tokių labai įdomių pasvarstymų. Jie kažkaip įsivaizdavo, kad dokumentavimas ir yra procesų valdymas. Ir aš sakau, žiūrėkit, ne. Procesų valdymas tik prasideda, kai mes jau turime kažką pasižiūrėti ir mes galim tolimesnius žingsnius keliauti. Bet mūsų antrąją diskusijos dalį aš Jūratę norėčiau pakreipti šiek tiek praktiškesnė kryptimi. Ir kokie būtų patarimai, kokios yra gerosios praktikos, o tai kaip tą modeliavimą, dokumentavimą atlikti. Ar procesistas pats su vienas, ar su komanda, ar su vadovais, ar be vadovų. Nežinau kaip tu, aš ištisai gaunu klausimą, o tai kokie tie geri įrankiai, turiu omeny skaitmeninius turbūt įrankius, kuriuos galima savo prisitaikyti. Tai pabandom čia tų patarimų pageneruoti dabar. Aš turiu vieną gerąją praktiką, vieną patarimą. Dirbti su komanda. Dirbti modeliuojant, dirbti su komanda, kurie turi kažkokią tai darbus, užduotis, atsakomybę šitam procese. Tai visų pirma gali būti įtraukiamas ir pats savininkas, kuris priima sprendimą. Jisai gali priimti sprendimus dėl resursų, kiek žmonių, kokias rolės, kokias kompetencijas, kokiais įrankiais daryti tą procesą. Jisai turi tiesioginį ryšį su rezultatu, jisai neša atsakomybę, kokį rezultatą sukurs tas procesas. Tai tikrai, jeigu ne visam modeliavimo laikotarpį, bet tai bent pradžioj, pabaigoj tikrai mes įsitraukiam. Toliau mes labai atidžiai atrinkim grupę, komandą, kuri dalyvaus toj diskusijai, kuri pasakos, ką jie veikia. Tai turi būti tikrai visi dalyviai, nors po vieną atstovą iš visų dalyvių. O jeigu procesas yra atliekamas labai skirtingose pamainose, lokacijose, tai būtų gerai pakviesti tiesiog po vieną atstovą iš skirtingų vietų, nes kartais yra tam tikrų niuansų, kur Kaune galima atlikti vienus darbus, o Palangoj negalima ir panašiai. Tai tikrai turėtų būti komanda, kuri gebės papasakoti, gebės padiskutuoti, paieškoti sprendimų, kai nuomonės išsiskirs. Tai tikrai dirbkite komandose, o ne savarankiškai užsidariusi vieniem patiem procesų specialistam. Mes savo programoje, mokymų programoje turime nuostabią praktinę užduotį, kur yra tekstinis aprašymas ir reikia tiesiog sumodeliuoti. Ir įdomiausia įžvalga ta, kurios aš ir siekiu, kad visi po tos praktinės užduoties sako, bet man ten tiek visko buvo neaišku, aš tiek norėjau paklausti, ką tai parodo, kad jeigu mes patys savo, vieni patys, turėdami kažkokį tekstinį failą, surinkę kažkokią informaciją, mes visą laiką atsiduriam tose vietose, kur mums norisi daugiau informacijos, norisi paklausti, pajudėti. Tai iš modeliavimo pusės, kaip dirbti, vienintelis patarimas - dirbti darbinėse grupėse, kai mes iš karto užrašom, matom, diskutuojam, kyla klausimų, analizuojam, priemam sprendimus, galbūt lėčiau judam iki to galutinio rezultato, bet tikrai kokybiškiau. Pritariu. Ir aš gal tada iš karto prie šito patarimo irgi pareflektuosiu, nes man irgi tai atrodo numeris vienas svarbiausias dalykas tam, kad mūsų šitas etapas vyktų kokybiškai. Aš labai norėčiau, kad ne tik būtų po atstovą, tai yra, kad reprezentatyvi ta grupė būtų, bet dar taip irgi vieną žingsnį priekį pagalvočiau. Tarkim, jeigu jūs kartu su proceso modeliavimo, dokumentavimo sesija žinot, kad yra labai dideli pokyčiai, nes labai didelę dalį procesų reikės skaitmeninti po to, kai čia šitą pratimą padarysit, arba net ir eigoje viską darot, arba pats procesas labai keičiasi, nes organizacinė struktūra ir kompetencijos kažkaip turi persidėlioti. Tai tada net ir pačią darbinę sesiją galima taip dar pakreipti šito papildomo poreikio dėlį. Ir aš atsimenu, viena įmonė man yra pasakojusi per
susitikimą, sako, kad mes nebijojom ir, sako, sodindavom ištisus skyrius, sako, tai būdavo 10 žmonių ištisa minia ir, sako, buvo labai sunkus tas modeliavimo, dokumentavimo procesas, bet, sako, mes matėm daug prasmės, nes visi esam, visi galim pasisakyti, visi girdim, visi prieštaraujam, nu ir jau kai išeisim, tai jau niekas neturi kad nebuvau negirdėta, nesupratau. Ir kartais tas pakomplikavimas, man atrodo, jis turi daug prasmės dėl to, kad mes tada galim labai kokybiškai traukti į tą darbinę sesiją ir jeigu mes turim gerą įsitraukimą vadovų ir komandos narių, nu, tai paskui turim didesnę tikimybę, kad diegimo etape įgyvendinsim visos tuos darbus, kuriuos prisirašėm ir paskui jau kontrolės matysim, kad yra įsipareigojimas realizuoti tą procesą taip, kaip jis yra sudėliota. Čia vėlgi vieno standarto, kaip tą daryti, mes turbūt visiems negalim pritaikyti. Aš pasidalinau ir pati pasidalinai tą gerąją praktiką, kas veikia, kas suveikia. Bet tikrai būna situacijų, kur sako, mes labai gerai jau išdirbom tą procesą. Mums labai patinka, kaip ten Jonas Petras iš 3 pamainos daro, jo rezultatai puikiausi, mes norim standartizuoti jo darbą ir užrašyti. Viskas gerai, galima pasikviesti vieną Joną, jį apklausti ir surašyti tiesiog dviese susėdus, kaip mes ten ką darome. Klausimas, jeigu mes turim kitą situaciją, kai mes visi skirtingai dirbam, kai mes nežinom, kaip teisingai būtų, tiesiog esam ieškojimo etape. Ieškom, tai tada yra vertinga kuo daugiau diskusijų, susitarimų, bandom šitaip. Po pusės metų mes galim vėl visi kartu susirinkti ir sakyti, mes nutarėm dirbti taip, ar mums tenkinate rezultatą ar ne. Gal grįžkim prie pirmos versijos kažkieno pasiūlytos. Tai viskas priklauso irgi, ką mes norim padaryti su tuo procesu. O gali būti iš vis, kad mes tik tai esam startiniai pozicijoje, planuojame startuoti su kažkokia nauja veikla, kurioje mums reikės ir procesų, ir mes galime visiškai laisvos formos, tą tokį brainstormų, laisvo mąstymo metu padėlioti stambius žingsnius, ką norim padaryti. Tai vėlgi mes turim žinoti, ką mes su tuo procesu darom. Koks yra tikslas to modeliavimo užrašymo. O jeigu mums reikia automatizuoti, kaip pati paminėjai, tai mums reikia ne tik tai veiklos žmonių, mums reikia ir gebančių veiklos kalbą perversti į tą technologinį žodyną, kad mes iš karto tuo pačiu modeliavimo metu galėtumėm turėti ir tuos reikalavimus įrangai, sistemai. Tai čia dar daugiau tada išsiplėsim žmonių. Toks trumpas klausimas ir tada keliaujam toliau prie kitų patarimų, o tuos žingsnius, kurie yra automatizuoti, traukti procesų aprašą. Taip, nes procese turi matytis visi žingsniai, ką reikia padaryti. Ne veltui visos modeliavimo kalbos, ne visos bendrai, bet pagrindinės, turi netgi savo elementų tipus, kuriuose mes pažymim, ar tai yra rankinis darbas, ar tai yra pusiau rankinis, kai žmogus naudodamas kažkokią sistemą atlieka, ar tai yra 100% automatizuota. Ir tai turi vertę dėl daugelių dalykų. Vienas, tai pamatuoti, kiek procentų yra mūsų procesas automatizuotas, pasverti. Kitu atveju mes turim lygiai taip pat tą žingsnį automatizuotą aprašyti, kas ten yra padaroma. Nes jeigu nutiktų, kad sistema palūžtų, sugestų, tektų tą veiksmą atlikti rankiniu būdu, tai mes tiesiog jo nepraleistumėm visų pirma. Mes nepamirštumėm to žingsnio ir mes žinotumėm, ką turim padaryti. Ir tada rastumėm sprendimą, ar tai rankiniu būdu, ar kitos sistemos pagalba tą žingsnį padaryti. Turi būti viskas užrašyta ir tada gali būti identifikuota, ar tai yra automatinis žingsnis ar neautomatinis. Pritariu, mano rekomendacija būtų lygiai tokia pati. Tai grįžtam prie darbinių sesijų. Tai pirma, komandose, pirma rekomendacija. Kokią dar duotume rekomendaciją? Visą laiką žinoti bazinius dalykus, kokį rezultatą kūrėme, koks tas galutinis rezultatas. Be abejo, gali pirmos sesijos metu vienas rezultatas gautis. Tada padirbus pradžiai mes matom, kad ne, gal mūsų procesas yra ilgesnis arba trumpesnis. Bet čia toks vis tiek orientacija į tą galutinį rezultatą, jinai yra svarbi. Be abejo, labai svarbus. O proceso sesijos dalyviai to nežino? Visai būna.
provokuoju, bet lygiai taip pat tikrai pabrėžčiau, kas yra klientai, ko jie tikisi, Taip. kokie reikalavimai, koks rezultatas. Galų gale, jeigu yra tikslai, rodikliai su to susiję ir gali atrodyti, kad čia visi viską žino, tai gal proceso savininkai ir žino tokius dalykus, bet dalyviai tai kartais jiems ne iki galo yra akivaizdu. Ir sesijos metu prie šito bazinio dalyko tenka vis grįžti ir priminti, kad mūsų klientai tokie, jiems yra svarbu, tai nežinau, kaina ar greitis ar kiti dalykai, nes net ir modeliavime tam tikri sprendimai paskui per šitus sakinius turi būti sudėlioti. Jeigu lendant giliau, čia galima labai daug ir tai švaistimo surasti ir panašiai. Dar grįšiu prie vienos temos atitikties reikalavimų. Modeliavimo metu, prieš modeliuojant, yra labai svarbu žinoti, tai šitą veiklą, kurią mes dabar modeliuosime, kokie atitikties reikalavimai, tai veiklai, kokie atitikties reikalavimai taikomi, ką mes turime užtikrinti, ypač kai tai yra, pavyzdžiui, klientų aptarnavimo procesai, tai visi mes žinom, kad duomenų apsaugos reikalavimas yra labai svarbus ir kartais mes tiesiog įdedame papildomų žingsnių, kurie užtikrintų saugumą tam tikrą arba kitus atitikties kokybinius reikalavimus ir panašiai. Ir jeigu mes to nežinom, mes galim labai vieningai komandoj nutarti, kad čia bereikalingas žingsnis. Tai yra švaistimas, mes tikrai jo nenorim daryti, mums čia reikalauja papildomo darbo susikaupimo, bet mes turime žinoti, kodėl mes turime tą žingsnį. Ir dėliotis visą laiką žinodami, ką mes turime atitikti ir ką turime užtikrinti, kokias rizikas užtikrinti netgi tam procese. Tai čia yra labai svarbi vieta. Aš matau, kaip kartais viešojo sektoriaus organizacijos, norėdamos efektyvinti savo veiklą, kai yra geros nuostatos, jaučiasi taip šiek tiek nelaimingos, kad tas reglamentavimas, kuris joms yra nustatytas, netitinka taip, kaip jos norėtų. Bet aš manau, kad čia tiesiog reikia ramiai priimti taip, kaip yra, arba inicijuoti pokyčius teisėkūros, jeigu jie yra galimi. Ir tiesiog ir tada lipdyti visus tuos dalykus, kurie dar yra galimi. Gerai, tai žodžiu taip, turim darbo grupėse, turim prisiminimą svarbiausių dalykų. Ką dar čia reikėtų atkreipti dėmesį? Pasirinkti patogų įrankį, gal aš jau truputį taip lengvai prie įrankį. Labai gerai. Prie įrankių temsiu. Iš tiesų neišsigąskite, jeigu neturit jokių įrankių, neturit kompetencijos ir įgūdžių. Tikrai patirtyje esu mačius puikių variantų. Tiesiog ranka ant sienos, ant baltos lentos, schemiškai atvaizduotų, sumodeliuotų, paskui nufotografuotų ir keltų ir veikia netgi šiaip paprasti Wordo ir kiti elementai, kuriuos galima įterpti, bet be abejo ne veltui yra sukurtos tos unifikuotos kalbos, kaip ir žmonių kalbos yra ten anglų, rusų, vokiečių, lietuvių ir kitos kalbos, taip ir toj verslo kalboj, procesų valdymo kalboj yra sukurtos tam tikros kalbos, kurios turi savo tokių pakraipų, kokią kalbą, kokioje srityje naudoti. Ir dažniausiai mes naudojam, populiariausia visam pasaulyje yra ta BPMN kalba, kur mes žinom visi tuos elementus, žingsniai, rolės, rezultatas. Pasiginčijam. Šiaip aš pripažįstu standartizavimą ir įėjimą į tai, kad turi būti tarptautinės atpažįstamos kalbos, bet iš praktikos Lietuvoje man visada taip norisi kartu ir neišgąsdinti tos organizacijos arba tos komandos, kuri gal tik tai pradeda pirmosios idėjos kažką ten susistandartizuoti, apsirašyti. Ir mano klientų tarpe kartais būna toksai, kad aš nesuprantu, ar čia yra rombas, ar čia yra stačiakampis, ar čia burbuliuką dėti ar nedėti. Sakau, bet žiūrėkit, pieškit ranką, įsidėkit fotografiją pas save intranete ir žmonės supras, ką jūs norėtumėte parodyti. Čia ne tiek yra svarbu būti dėliai metodiškai teisingiems, kiek yra labai svarbu pradėti formuoti tą įprotį, kad žiūrėkit, yra vieta, yra sutarta, yra prašyta. Ir jeigu jūs norėsit metai kiti, susibraižysit dėliai ir kitose įrankiuose. Ir tada atrodo, bet čia reikės dubliuoti darbą tarsi. Bet aš tai taip nesijaučiu, kad yra labai didelis dubliavimas. Man kaip tik atrodo, kad evoliucija proceso vyksta ir natūraliai, ir tas toks metodinis išpildymas kažkada. Tai aš tikrai nesu skeptikė šitų dalykų, bet aš nenoriu, kad nežinojimas metodinių niuansų sustabdytų tas organizacijas, kurios yra pakankamai mažos, greitos, dinamiškos ir gali sau leisti nusipiešti ranką, nusifotografuoti ir gal pirmam žingsniui to užtenka. Tai nežinau, Jonata. Aš labai paprastai žiūriu į tą reikalą. Jeigu žmogus geba ant baltos lentos
kvadratukus nubraižyti kaip žingsnius, jis tikrai gebės išmokti bazinius dalykus ir tikrai ten tose pačiose kalbose yra bazinis lygis ir yra pažengusių lygis. Tai ten yra taip paprasta, kad aš tiesiog pakviečiu, padėliokim kartu ir užtenka 10-15 minučių, kai darbuotojai sako, čia taip paprastai, čia taip lengva. Ir gera, tuo labiau, kad tie įrankiai yra tiek draugiški vartotojui, kad net patys jau siūlo, ką toliau, vien atsistojus su pelyte ant tam tikro elemento. Ir taip, reikia stabtelėti. Jeigu organizacijoje tai yra nauja, naudokime bazinius elementus, tos, kurių yra 5, nei daug, nei mažai. Ten, kai jau mes esam pažengę, mes galime pridėti tos elementus kažkokius tai tipus. Ant to pačio rombo galime ten, jeigu yra taip, jeigu taip, galima ten giliau eiti, bet startuokime nuo pagrindinių dalykų ir to tikrai pakaks, bet mes turėsime tą bendrą kalbą, kad jeigu ateis darbuotojas pasikeis, o jis turėjo patirties jau, jam bus atpažįstamas vaizdas. Jeigu mes sugalvosime dirbti su partneriais, kurti bendrus procesus, su kažkokiais mes, jeigu esam pardavėjai, norėsim su vežėjais kažkokius bendrus procesus, mes vėl susikalbėsime tą pačią vieną kalbą, kad ir minimalia, primityvia. Tai nebijokime, nes ten tikrai yra labai paprasta. Labai paprasta. Taip, jeigu mes jau žengėme į sudėtingesnį žingsnį, jeigu mūsų organizacija veikla paremta IT sprendimais, mes greičiausiai norėsime rimtesnių, jau naudoti Archimate kalbą, kur viskas yra visa aibė IT elementų ir tai galime mes tiesiog ten neįti kol kas, bet pradėti nuo tų bazinių dalykų. Ir galiu tikrai praktiškai BPMN kalba labai daug, 10 įvairių įrankių. Ir bandžiau sukurti kažkokią rekomendaciją, kad turėti sąrašą ir pateikti vartotojam, nes tikrai labai dažnai prašo, labai dažnai. Tai iš esmės aš tikrai visų nežinau. Kartais mane klientai nustebina ir sako, bet mes ten kažkokią tai turim įrankį, modeliuojam ir aš jį pirmą kartą girdžiu. Bet jie visi turi tos pačius pagrindus. Tai praktiškai užtenka 10-15 minučių vieną procesą pabandyti susimodeliuoti, kad jau taptum pakankamai gerų vartotojų. Gal ne ekspertų, gal ne įgudusių ekspertų, bet kad vartotojų. O vis tik iš tų tokių dažniausiai naudojam. Aš pati naudoju Bizagi. Tai yra nemokama versija. Kas man patinka, gamintojai, kūrėjai labai stipriai dirba su šituo įrankiu, labai jį tobulina, visas naujoves iš karto įdėgia, pasiūlo ir jie turi tokią ugdomąją dar funkciją. Dirbant su tuo įrankiu, atsistojus ant elemento, mes gauname visus net aprašymus, kada, kur jį naudoti. Tai tikrai patinka, bet tikrai nėra nė trupučio prastesni. Yra Visio, Cameo, Comunda, Drovio labai puikus įrankis, yra aibė kitų įrankių, kuriuos galite pasiieškoti internete ir turėti tam pradiniam modeliavimui. Mes šiandien turbūt, Lina, nesiplėsim, neisim į procesų valdymą, kur mums jau įrankiai leidžia sukurti sąsajas, sukurti duomenų bazes, matyti kažkokius tai sprendimus, jeigu mes vieną elementą keičiam, kokią įtaką duos kitiem procesam ir panašiai, bet tikrai čia ateities temos ir mes kada nors galėsim paliesti. Bet pradžiai užteks. Gal tiesiog reikia kol kas paminėti, kad taip supaprastintai sakant, kad dalis įrankių procesinėme valdyme yra taip nupiešti, sumodeliuoti, suskirti, tie, kuriuos Jūratė paminėjo, ir viskas su jais yra gerai, tiesiog jie ir atlieka tą bazinę funkciją. Bet kai kurie nori iš karto besirinkdami įrankį galvoti apie ateitį ir galvoti apie tai, o ar mes turėsim interaktyvumą, o ar mes galėsim įsitraukti, pavyzdžiui, pagal pareigas, kad kokiuose procesuose žmogus dalyvauja, kokius žingsnius atlieka, o ar mes galėsim integruoti su rizikų valdymu, su rodiklių valdymu, gal su automatizavimu ir taip toliau. Ir tada jau didžiulis spektras tų galimybių, kurias galima savimti ir pasitelkti. Bet nežinau, Jūratė, tu taip rekomenduotum pradedantiesiems iš karto nerti tuos brangesnius ir reikšmingesnius ir svarbesnius galbūt tos tokius įrankius, kur daugiau visko gali. Jeigu organizacijoje yra kompetencija, galinti, išmananti tą įrankį ir galinti konsultuoti, valdyti,
tai tikrai galima startuoti, nes labai, kas man patinka tose įrankiuose, tai yra labai atskiri moduliai. Ir kartais tam pradedančiajam, jam nesudėtinga sumodeliuoti tą procesą, bet ką jau toliau daryti su juo jam yra sudėtinga. Tai jeigu yra vienas žmogus kompetencija, kuris geba paimti tą sumodeliuotą pradedančiojo modelį ir jį padėti į tinkamą vietą, sukurti į tinkamą sąsajas, kaip ir minėjai, su kompetencijom, su rizikom, su tikslais, jisai viską sukuria ir valdo, tai tikrai galima jau ir turėti tos įrankius ir nuo pradžios kurti, nes tikrai tada jau ateityje nedubliuosime mes tų darbų. Ir kas man dar labai patinka, tie tokie pažangesni įrankiai, jie turi gebėjimą informaciją paversti tekstiniu dokumentu. Ir jeigu mes suvesdami žingsnį, ką reikia padaryti, ten paspaudę atitinkamą mygtuką, gauname laukelį, kur įvedame tą instrukciją, kaip padaryti. Mes galime matyti tik schemą, jeigu norime, mes galime uždėti varnelę lauke kažkokiam ir matyti visą dokumentą labai išsamų. Mes galim patys susikurti dokumentą, vizualumą, detalumą, kokio mes norim. Ir kas man labiausiai patinka, kad ten yra galimybė iš tos pačios schemos kurti skirtingų apimčių dokumentus. Mes galime sukurti tą patį SIPOKO lygmens, visiškai bazinę informaciją, galim matyti tik schemą, o galim matyti, pavyzdžiui, vienos rolės instrukcijas. Mes galime užsidėti varnelę, kad mes norim tos rolės instrukcijas. Tai yra puikus įrankiai. Aš asmeniškai sudirbu su dviem. Tai yra ARIS arba Spark Enterprise System. Tikrai puikus įrankiai sukurti. Ir pagrindinė paskirtis yra IT architektūrai, bet su laiku jie taip prisiderino prie verslo, nes kas yra IT? IT yra įrankis realizuojantis veiklos poreikis. Tai bet kokiu atveju atsirado poreikis tą veiklos dalį įdėti ir jie labai puikiai atliepia tos verslo poreikius ir įdėjo labai puikus įrankiai, bet tikrai žinau, kad jų yra daugiau, tai nenoriu apsiriboti ties dviem. Būkite smalsūs, ieškokite internete, tikrai yra nemažai informacijos. Aš gal dar pridėčiau, kad aš asmeniškai neidealizuoju įrankių kaip vienintelio atsakymo, kad čia jeigu jau geras įrankis, tai būtinai procesų valdymas bus geras ir sėkmingas. Ne, nebūtinai, o kartais ir priešingai. Ir labai patiko Jūrate tas akcentas, kad jeigu turit kompetenciją, nes čia viena vertus atrodo, kad tos sistemos vartotojas tarsi yra, nežinau, procesų specialistas ar kokybės, ar ten lyno žmogus, tie, kurie sumodeliuos ir jau mes tada turėsim sistemą visus tuos procesus. Bet taigi šalia to dar yra procesų savininkai ir dalyviai ir jie taip pat turi turėti tą kompetenciją, gebėti paskaityti ir suprasti, kas čia yra, gal galia susirasti, kur visa tai yra. Ir šito faktoriaus tikrai nereikia ignoruoti, dėl to, kad vartotojai yra tikėtina per visą organizaciją ir mes taip pat turime atsižvelgti ir jų raštingumą ir šito metodo kompetencijas. Ir mano praktikoje dėja, bet yra tokių pavyzdžių, kai yra išsirinktas labai geras, teoriškai geras įrankis, bet jis nebūtinai atliepia organizacijos poreikius. Kažko neįvertinom, kažkurias funkcijas pražiūrėjom, gal per didelis, gal per sudėtingas, kažkaip kitaip įsivaizdavom ir teoriškai įrankis yra geras, bet čia dabar taip, kokie mes esam, netitinka to mūsų poreikių ir lūkesčių. Tai vėl supraskit mane teisingai. Čia labai svarbu, Lina, čia reikėtų tą akcentuoti, nepamirškit, kad procesų valdymas taip pat yra procesas. Taip. Ir kai mes bet kokiai veiklai, ieškodami IT sprendimo, dėliojamės, ką reikia padaryti, kokių kompetencijų reikia, kokio įrankio, mes savo veiklai, procesų valdymų lygiai taip pat turime surasti tinkamą. Ne taip, kad girdėjom, kad įmonė įsidėgė ir labai geras. Mums gal visiškai kitų dalykų reikia. Gal visiškai kitų dalykų reikia ir mes arba tą patį įrankį įsigysim, bet su mažiau arba daugiau modulių, funkcionalumų, gal mums visiškai kitas įrankis reikia. Ir jeigu mes šiandien esam pradedantieji, jeigu kalbam nuo ko pradėti, jeigu mūsų dokumentai yra vordiniai dar ar skaitmeniniai ar popieriniai, tai mums tikrai bazinių tų modeliavimo įrankių pakaks, kuriuo puikiausiai eksportuojasi į paveikslėlius, įsideda į vordus. Ir pirmai pradžiai tam pasipraktikavimui, suvokimui, kokio detalumo reikia, kokio tikrai pakaks.
tikrai pakaks, Bet čia nebijok. gal reikia pasakyti, kad ta pirma pradžia tai kartais yra ir 5, ir 10 metų. Ir tame nieko nėra blogo. Aš asmeniškai Taip. per mokymus visą laiką labai akcentuoju, kad procesų valdymas, kaip ir bet kurios vadybos sistemos praktika, yra pagal evoliucijos principą. Ir mes turim išmokti tai, ką mokomės pirmoji klasėje, tam, kad ateitume į antrą, paskui į trečią ir taip toliau. Ir čia aš nekalbu apie užsisenėjimą tos sistemos, šiuo atveju procesų valdymo, bet labiau apie tai, kad idealiai įsidiegti per vienus metus visko iš karto, taip nebūna gyvenime. Jeigu taip pavyks jums, tai duokit mums žinią, mes čia su Jūrate papiarinsim jūs, nes kitaip tai tikrai taip nepasidaro. Ačiū, Lina, už šitą sakinį, nes labai dažnai, kai padarau planą, per kiek ten, kad tas geras rezultatas po metų, 1,5–2, tai tikrai visą laiką tokia, matau nuostabą, kad mes galvom, kad čia padirbsim 2–3 mėnesius ir pasidarysim. Tai tikrai gal Lina turi daugiau patirties dirbant konsultaciniam verslės nuo pradžios iki tų įmonių, kurios startuoja. Tai net nežinau, koks yra tas toks sveikas metų skaičius, kad jau galim sakyti, kad mes suprantam, ką darom, mokam daryti, tą procesų valdymą valdyti, kiek to laiko užtrunka. Aš gal taip dar etapais truputėlį pagrupuočiau. Tai tas pats pirmasis etapas - susinventorizuoti, susidėlioti lygmenis, apsirašyti, susistandartizuoti. Nesakau, kad ten idealiai visus procesus, bet didžiąją dalį. Tai aš taip labai linkėčiau organizacijom, kad tai būtų metai arba gal 2, nepriklausomai nuo organizacijos dydžio. Bet kodėl aš taip linkėčiau? Jeigu šitas pirmas žingsnis yra labai labai ilgas, nežinau, 5 arba 10 metų, tai tada yra toksai abejingumo jausmas. Atrodo, kad amžinas procesas, niekada jau mes jo nepasidarysim, čia kartos pasikeis iki tol, kol kažkokią bent pirminę naudą turėsim. Tai aš suprantu, kad organizacijose visko atsitinka, būna kitokie prioritetai, būna subyra komandos, kompetencijos nepritraukiam, kažkas išėjo, kažkas atėjo, visko atsitinka. Bet nedaryti to pirminio etapo, tarsi diegimo pradžios, kažkokio labai labai ilgo, geriau yra susikaupti ir gal pritraukti išorinių kompetencijų tam, kad būtų galima greičiau eiti tuos kitus žingsnius. Tai gal greičiau susidiegti tam tikrus sprendimus, greičiau ateiti kontrolės rodiklių praktikas, greičiau užsukti atsinaujinimą, gerinimą šitų veiklų, darbuotojus labiau traukti, nes visa tai yra labai prasmingi procesų valdymo žingsniai ir mes nepraėję pirmą žingsnį niekada į tai neteisim. Ir jeigu viskas nuo pat pradžių yra daroma su tam tikra tokia protinga logika, mes žinom, ką bandom pasiekti, kokius tikslus išsikėlėm procesų valdymui, tai aš asmeniškai nesu skeptiška, kad procesų valdymo komanda, arba net ir vadovo komanda išsikelia savo tą lūkestį, pavyzdžiui, 80% procesų ten, nežinau, per 2 metus. Nesu skeptiška savaime, jeigu mes išpildom tą sąlygą, kur prieš tai Jūratė minėjo, kad tai nėra dokumentavimas vardan dokumentavimo. Jeigu tai tiesiog yra tempas, kaip mes norim intensyviai padirbėti, o tada jau evoliucija. Bet aš sakyčiau, kad tikslingai, sistemingai dirbant, kai yra vidinė kompetencija, gal ten, nežinau, keli žmonės arba net komanda tam dedikuota, per kokius, taip nesinori labai žiauriai, kad nuskambėtų, bet per 4–5 metus organizacijų turi labai rimtai pasijausti kitokia mąstysena. Ir jeigu to vis dar nėra, aš tada turbūt primiktinai siūlyčiau daryti procesų valdymo brandos vertinimą ir ieškoti atsakymų, kas čia tiksliai stringa. Nes kartais tai yra nekompetencija ir neįrankis, o galbūt, nežinau, vadovų lyderystė arba pačių savininkų įsitraukimas arba neįsitraukimas ir taip toliau. Tai čia taip nebaigtinis rezultatas, pirmesnės naudos jaučiasi jau pakankamai greitai. Kartais ten būna išeina iš sesijos visi ir jau prašviesėja akise, bet toks bendro organizacinis turėtų pokytis per 4 metus pradėti jaustis. Kokia tavo patirtis, Jūrate? Visaip ta patirtis, vėlgi koks yra uždavinys, nes labai retai yra diegiamas procesų valdymas taip nuo nulio visa apimtimi. Dažniausiai yra sprendžiamos kažkokios labai konkrečios problemos ir kai ta problema yra koncentruota, aiški, ryški ir yra darbinės sesijos, taikoma kažkokias metodikas ir tada vertėta yra tokia aiškesnė ir gražesnė, bet ten, kur yra tiesiog nuo nulio įdiegti procesų valdymą, kad ir kaip be komunikuočiau, kad ta vertė yra tokia atsiliekanti, mes kažką padarom, o pajausime tai po pusmečio arba po metų, tai tikrai yra sunku ir kad ir kaip vadovai tą supranta, žino, priema, bet vis kelia tą klausimą, tai o kokia nauda iš to? Kokia nauda? Tai aš visą laiką netgi rekomenduoju dirbti 2 kryptim. Vienas pagrindinis fokusas, kuriam stabilų, gerą, pagal poreikį paremtą procesų valdymą.
Bet šalia, naudodami skirtingus įrankius, šiek tiek užbėgdami už akių, kol dar neatėjo tas etapas, bet išspręskime kažkokią esančią šiai dienai problemą, kad tiesiog mes pajustumėm tą naudą, kad būtų ta gera energija, nes kai mes kažką darom ir naudos nematom, nors ir žinom, kad jinai ateis, tikrai yra tas emocinis kritimas. Ir nepamirškim, kad siekdami tos pilnos vertės mes turime eiti kartu, procesinis valdymas turi eiti kartu su pokyčių valdymu, kuris iš esmės paremtas yra komunikacija. Kad ką mes bedarom, jeigu mes ir suprantame, kad tai vėliau bus naudinga, mes komunikuokime šiandien, kodėl mes tai darome, kokią vertę sukurs, ką mes turėsime padaryti, per kiek laiko, kada pasimatys rezultatai, kokie rezultatai, ką mes norime su tuo pagerinti. Tai pokyčių valdymą mes tikrai iškelkime į labai svarbią vietą, lygiai grečiai su procesų valdymu, nes tai yra apie žmonės, kad nenusiviltų, kad būtų ne tie žmonės, kurie priešinasi ir trukdo, o tie, kurie yra mūsų sąjungininkai, kurie tiki, kartu dirba ir kurie tos rezultatus. Pridėsiu dar tada kelis akcentus. Dėl pokyčių valdymo, tai jis yra absoliučiai būtinas, jeigu tai yra procesų valdymas, diegimas arba transformacija, bet aš sakyčiau, kad jis ir kaip mini priemonė yra reikalinga, nes gali būti, kad pačiame procese jūs padarot pakeitimų, nežinau, atsakomybės žmonių pasikeičia arba kažkurio žingsnio sunaikinat. Tai čia tokios mini praktikos taip pat yra reikalingos iškomunikuoti, kodėl jūs tos dalykus keičiat, nes ką mes žinom, kad pasipriešinimas gali būti labai grėsmingas ir mes priešinamės ne pačiai idėjai, ne pačiam pokyčiui, bet turim tą vidinį diskomfortą. Tai čia tikrai yra kritiškai svarbu. Ir dar iš to Jūrate, kas sakė, irgi tokio akcentą uždėčiau, kad jeigu tai yra pas jūs diegimas procesų valdymo ir arba atsinaujinimas reikšmingas, aš pirmas kelias darbines sesijas dar taip ir palikčiau, kad ir kuriam sistemą, ir matyt modeliuojam, standartizuojam savo procesą, nes išlenda visokių dalykų. Nėra realistiška apsispręsti dėl lygmenų, pavyzdžiui, procesinio valdymo formų, kuriuose mes dokumentuosim ir va čia taip startuojam ir viskas pasiteisina. Ne, paaiškėja visokių dalykų ir visokių niuansų ir mes dar pradžioje tų pokyčių galime padaryti tam tikras ir sisteminės metodinės korekcijas, o po to iš tiesų yra labai svarbu eiti į tą naudos kūrimą. Ir paprovokuosiu visai pabaigai, manęs generaliniai direktoriai dažnai klauso tokio dalyko, sako, Lina, o tai gerai, mes dabar susimodeliuosim visus procesus, 100% tuos savo svarbiausius, nebent ten vienas kitas išlys. Tai čia kiek? 2 metai darbo, ne? O tai ką tada toliau mūsų procesistai veiks? Tai gal juos atleist galėsim, čia kaštų taupimas iš karto. Ir aš taip juokais sakau, tik tada darbas prasidės. Tada prasidės tikrasis darbas, nes reikės visiškai kitų dalykų. Gal nebe pats modeliavimas bus kaip prioritetas, bet peržiūra, matavimas ir taip toliau. Ką tu, Jūrate, atsakai tokiems? Man visą laiką yra labai platus klausimas, kokią rolę mes duodam tam procesistui. Už ką jis atsakingas? Nes jeigu jis iš tiesų yra atsakingas už valdymą, tai visiškai sutinku, jo darbas čia ir prasideda. Tai, kad jisai sukūrė tą procesą, sumodeliavo, pasitvirtinimą, yra tik tai startinė pozicija. Toliau turi eiti užtikrinimas, kad visi vykdytų pagal tą procesą, veiktų pagal tai. Toliau stebėsena, ar tikrai viskas veikia, ar duoda gerų rezultatų, tai kaip mes sugalvojam dirbti. Tada ką mes galim patobulinti ir tai tas ciklas, ne veltui aš visą laiką apie šių procesų valdymą tam tokiam rate, nes tai yra uždarom vieną ciklą ir startuojam kitą. Mes turim nuolat judėti, nuolat ieškoti, ką galim pagerinti, nuolat analizuoti, kas veikia, kas neveikia. Bet gali būti tie uždaviniai, rolės tiesiog proceso vadovui duoti, o procesistas tik tai modeliuoti, tada galimai ir baigsis. Bet irgi nesibaigs, nes jeigu geras vadovas, jis tikrai ieškos, ką pagerinti, ką sutvarkyti ir tada jis vėl pasikvies procesistą, kad jam permodeliuotų, padėtų sukurti naują tą modelį. Tai čia tikrai nesibaigiantis ir tikrai iš savo patirties paantrinsiu Linai 100%. Pastebėjau, kad pradžioje, jeigu dar sako, nedaug procesų pas mane, aš čia taip lengvai viską susitvarkysiu, tai kai jau bent jau vieną ratą tą ciklą prasuka ir pamato, kad kiek ten yra daug darbo, kad kiek yra galimybių kažką pakeisti, pagerinti, padaryti. Ir tos galimybės tiesiog tik auga ir auga. Nemačiau nei vieno proceso, kur vadovai ar procesistai pasakytų, viskas, norim sustoti 5 metam, nes jau padarėm tobulą.
padarėm Tai, tobulą ir nebenorim net pirštuko liesti, kad nesugadintumėm to tobulumo. Taip nebūna, taip ne, nebūna. taip nebūna. Ir aš juokais per mokymus laiką sakau, kad kai jau pas jūs bus tobula, pakvieskit mane, kviesim Toyota ir rodysim, kaip reikia dirbti. Taip. Tai va, tai truputėlį papokštojam, bet iš tiesų yra labai smagu, kad apžvelgiam su tavim to procesų valdymo vieną iš žingsnių šiandien. Manau, kad kitose pokalbėse galėsim sugrįžti dar padiskutuoti, o tai sumodeliavus ir dokumentavus, kokie yra kiti žingsniai ir kokie ten yra kylantis iššūkiai. Kokį paskutinį palinkėjimą šiandien pasakom savo gerbėjams, savo klausytojams? Būt smalsiem. Mhm. Pradėti dirbti, negalvoti, kad mums reikėtų kažką tai ateityje susimodeliuoti, įsidėti kažkokį įrankį, bet tiesiog būti smalsiem, domėtis, bandyti, ieškoti geriausio varianto, kuris tiktų jūsų įmonei. Dar čia noriu pasakyti, geriausio nėra, nieko nėra geriausio, yra tinkamiausias šituo metu pagal mūsų poreikius ir mūsų tikslus. Tai gal šitai. Labai geras palinkėjimas. Aš irgi taip norėčiau palinkėti, kad labai daug matau vertės eiti į komandas, kalbėti su dalyviais, su savininkais ir provokuotis ir bartis ir tą gyvybę, paskui atsispindit, kad tuose procesuose mes ir sugebam sukurti vertės. Tai man šitas etapas yra toks įtraukimo ir įsitraukimo etapas. Aišku, galima daryti formaliai ir sugadinti kai kurios dalykus savo organizacijai. Ir aš pati taip kaip vieną iš pavyzdžių pasakyčiau, kad kai jūsų kolegos ateis pas jūs, čia taip kreipiuosi tarsi su procesistais, dabar kalbėčiau pas jūs ir sakys, Lina, mes čia skyriui pagalvojom, pasitrėm, mums dar vieno proceso reikia, čia irgi susistandartizuoti, susimodeliuoti. Tai jau kai ateina pas jūs ir pasiprašo, tai aš sakyčiau, kad procesinis valdymas įvyko organizacijai, nes suprato, kad tai yra paslauga, suprato vertę, pamatė vietą, kur trūksta ir dar atėjo pasisakyti ir pasiprašyti, kad įtrauktumėte į sąrašą. Tai man čia toks labai rimtas ir labai geras požymis, kad kai tas ciklas apsisuka ir mes turim papildomus procesus standartizuojamus, matyti jau daug gerų dalykų iki šiol buvo padaryta. Na, o tada visiškai pabaigai pažadas, kad sugrįšim su kitomis procesų valdymo diskusijomis kartu su Jūrate. Ir jeigu jums šitas pokalbis pasirodė vertingas, įdomus, tai kaip čia priklauso pasiūlyti like, share, subscribe, dalinkite savo socialiniuose tinkluose. Labai norisi, kad mūsų pasvarstymai ir idėjos ir pasidalinimai pasiektų ir kitus žmonės. Ir ateityje pokalbis bus galima rasti, paklausyti tiek YouTube Can Do paskyroje, tiek ir Spotify'aus paslaugose, o naujienas galite sužinoti pirmieji mūsų interneto svetainėje www.can2.lt, can-2.lt, užsiprenumeravę naujienlaiškį ir mes ten taip pat pasidalinsime pokalbiais, kurie vyks arba jau yra įvykę ir ko gero pasiūlysim net ir mokymų temų, kurios yra susijusios su mūsų šitais pokalbiais. O šiandien jau atsisveikinam, buvo labai smagu, Jūrate, grįžti pasikalbėjimų su tavimi ir labai smagu vėl susitikti taip nuotoliu su mūsų auditorija. Tai iki. Ačiū tau, Lina, kad keli tos klausimus, kad kalbėsi, tai tikrai tikiu, kad bus daugam naudinga. Labai tikiuosi. Ir brūkštelkit, parašykit, kokie įspūdžiai, kokie klausimai, mes mielai norim iš jūsų taip pat išgirsti grįžtamą į ryšį. Tai iki kitų susitikimų. Iki.